Prieš 28 metus, sausio 13 naktį, visoje Lietuvoje gaudė bažnyčių varpai ir skambėjo giesmės. Degė laužai ir viltimi švietė žmonių akys. Ir šią naktį Lietuvoje skambės dainos, degs laužai, primindami tragiškų sausio įvykių patirtį. Netektis ir tą malonų pergalės džiaugsmą, kai buvo apginta laisvė. Šiandien žmonės savo širdies šilumą ir mintimi susilieja su visa Lietuva, minėdami laisvės gynėjų dieną. Mirtis – tai slenkstis, kurį turime peržengti, kad patektume į tylą po paskutinio širdies dūžio ir nuspręstume sulig paskutiniu atodūsiu į amžinybę. Prašau pagerbti žuvusius tylos minute. Tą tamsią naktį buvome labai susikaupę ir drąsūs, išėję iš buitinio menkumo, pakilę virš savęs. Tikrą lietuvių tautos ryžtą ir pasiaukojimą parodė 1991 metų sausio 13-osios įvykiai. Laikas užglosto atmintį. Kartais ir mes pamirštame laisvės kainą. Ar pamename juos? Darius Gerbutavičius. Loreta Asanavičiūtė. Rimantas Juknevičius. Ignas Šimuliotis. Algimantas Petras Kavoliukas. Vidas Maciulevičius. Alvydas Matulka. Apolinaras Juozas Povilaitis. Virginijus Druskis. Titas Masiulis. Rolandas Jankauskas. Alvydas Kanapinskas. Vytautas Vaitkus. Vytautas Koncevičius. Thank you.
lietuvių tautos laisvė, išpirta tauriausių Lietuvos žemės vaikų gyvybėmis. Lietuvos jaunime, aš, tu, jis, ji, mes Lietuvos ateitis. Puoselėkime ir saugokime taip sunkiai iškovotą laisvę ir nepriklausomybę. O jeigu reikės, apginkim tą mažą žemės lopinėlį, kurį vadiname Lietuva. Iš praeities semkime stiprybės, eidami giliai mintomis partizanų pėdomis. Nieko nėra brangesnio už laisvę. Širdingai dėkojame už daugybę metų besinsančią bendrystę Švento Arkangelo Mykolo Įgulos bažnyčiai ir jos rektoriui kunigui Tomui Karpliui. Dėkojame koncerto dalyviams. Kauno berniukų ir jaunuolių chorui Varpelis, meno vadovas Severas Plančiūnas. Chormeisterė Renata Mišeikienė. Solistai Leonardui Stanislavui Gabriūnui. Viktorijai Svailytei, arfa. Aldui Danieliui, mušamieji. Mantui Šitlauskui, klavišiniai. Moksleivių laisvalaikio rūmų kanklių studijos trijo. Jėvai Raubytei. Augustai Kupiliūtei. Viktorijai Staseliūnaitei. Jų vadovai Jurgiai Sankutė. Bei šiuolaikinių šokių studijos Vėtra šokėjoms ir jų vadovei Irinai Lazauskienei.